Labą dieną, sveiki sulaukę didžiosios krepšinio dienos. Šiandien dvi labai geros rungtynės, žinoma, susitiks. Ir grandai, amžini varžovai, Vilniaus Lietuvos Rytas ir Kauno Žalgiris. Ir Benas Medžinas trečias 41%. Trečiadienį iš trijų taškų zonos meto ir pataiko Vilmantas Dilys. Šiame sezone užima paskutinėje vietą pagal šią statistiką. Ir netrukus Nikita Balažovas ir Stepanas Bobrauskas pasirodys aikštėje. Blokas, Ignas Todrovas. Vilmantas Dilys. Na, Kšištofas Lavrinovičius nėra geriausiai besiginantis krepšininkas. Iki šio kelnio pabaigos Medžinas po krepšiu. Ir blokas Darjušui Lavrinovičiui. Penkis priekinės, po penkis savo priekinės linijos krepšininkus. Ir perima kamuolį pieno žvaigždės, puikiai buvo gynyba. Į pagalbą atskubėjo Derikas Lovo, čia greita ataka, Dimša, jos maigali. Rinkūnas Kučui ir du taškai. Yra surinkęs šešis taškus ir tai yra dvigubai daugiau nei jo vidurkis šiame sezone. Egidijus Dimša nugarai krepšį, blokas, Kšištofas išrašo bloką. Antikas. Taip pat ir Lorenzo Williamsas bei Mindaugas Lukauskis. Du taškai, Evaldas Žabas. Egidijus Dimša netrukus grįš į aikštę. Sudėtingas Medžino metimas. Perdavimas atgal, Lorenzo Williamsas perima kamuolį, jis jau priekyje ir du taškai. Laukerta po krepšių, Žabas laisvas iš toli, trys taškai. Indėlio jo be jokios abejonės trūksta. Olisevičius šiandien taip pat be taškų, o čia Leonavičius. Pieno žvaigždėms yra pelnę taškus. Ir tu surinkė dvi ženklį taškų skaičius. Geras mačas buvo iš eilės. Na, penkis pelnės su Šiauliais. Ir Olisevičius sudarys priekinę liniją. Balašovas šiandien irgi. Ir dvi iš eilės. Minutės per trukėlės teko imti Ramūnui Cvirkai. Lorenzo Williamsas jau nieko nebedarys, taigi galutinis rezultatas 76-84. Sveikinimai Kaziui Maksvyčiui ir jo komandai.